Blet, kaip juokingai seniai kontrolierium dirbau. Kodėl? Man davė planšetę kontrolieriai. Įlipai trūlika, stoja bachurėlis toksai. Tos akis tokį, žinai. Duoda man tą Vilniečių kartelę, aš pridėjau. Nerasta bileto. Ačiū. Tos toksai. Vienas bičiukas stojo toksai. Pies bilietėlį neturi. Dokument neturi. Ir aš jau žiūriu, jisai taip pi... Žiūrėjau. Pis. Višoniuką? Jau višoniukai. Kaip pisa iš tau, Tomas.